Sveiki, bičiuliai. Šiandieną jums noriu pristatyti savo RB Driving Experience. Ko reikia, ko nereikia ir kaip čia viskas vyksta. Viskas prasideda čia, mano ofise. Daugelis klausia, kodėl Tauragė, nes čia aš užaugau ir žinau kiekvieną keliuką žvyrkelį. Pradedam nuo saugumo. Mes suteiksim visas reikalingas apsaugas, o svarbiausia – šalmus. Prie kiekvieno šalmo yra pasikalbėjimo įranga, todėl galėsim visada bendrauti. Jeigu važiuosim per purvynus, tai galit ir įsipurvinti. Todėl galim duoti tokius kombinzonus. Laikas dabar pakalbėti apie bagius. Su jais galima beveik visur važiuoti ir turiu dvi trasas. Viena trasa 100 km, kita 150 km. Atsisėdi ir gali važiuoti pats, o jeigu nenori pats važiuoti, sėdi šalia manęs ir pravežu labai greitai. Noriu jums parodyti, kaip viskas veikia. Tiesiog atsidarome paprastai duris, atsisėdame į bagį. Pirmas dalykas, susisegam diržus. Takšt, takšt. Užkūrimo mygtukas, paspaudžiat ir įsimušam į H raidę. Jums tai reikia turėti B kategorijos teisės, o jeigu šturmanas nori atsisėsti šalia jūsų arba šalia manęs, jam turi būti ne mažiau 10 metų. Už papildomą mokestį galima įamžinti jūsų pasivažinėjimą video arba foto formatais. Piknikas ar gyvieji gėrimai. Kiek jūs galit pasirūpinti, tiek ir mes galime. Ar esi pasiruošęs praslėgti su manimi arba sėsti už šito bagio vairo? Jeigu taip, rezervuokis laiką rbacuška.com.